Nu, komentuoti sunku kažką, kai vėl padarom 19 klaidų ir tikrai sunku išvyko laimėti. Žinom, kad tu ten po geros pergalės prie Strasburgą yra karšta komanda, pajautė pergalės skonį ir tikrai žinom, kad bus sunku. Gaila, kad puolime funkcionavo tik tai Deividas Loganas. Jomantas sulošė savo lygmenyje rungtynės, o kitiem vėl tos rungtynės praėjo šalia ir labai gaila, nes tikrai, manau, buvom pasiruošę ir visą savaitę turėjom tam. Ir paprasčiausiai gaila, sakau, kad vėl darom tas pačias klaidas, 19 klaidų, vėl labai, labai sunku laimėti prieš tokią komandą, kuri aktyviai yra puolime ir jų, nežinau, 5, 6 ar 7 žaidėjai pelnė daugiau kaip 10 taškų. Ta žinojom, bet daug dalykų neišpildėm, ką planavom. Manau, svarbiausias momentas buvo trečiame kėlinuke, kai pirmavom 47-54 ir turėjom vieną baudą. Nesugebėjom subauduoti, o sugebėjom subauduoti, kai buvo 2+1 iš pokrepšio. Ir tikrai tas gražino Uteną į rungtynes. Manau, tos detalės, tie net kovoti keli kamuoliai gale, ketvirtame kelinė lėmė, kad Utena turėjo vis kelias pakartotines atakas. Ir tuo būdu šventė pergalę. Iš tikrųjų, mūsų daugelis naujų žaidėjų turėtų, mes tą bandom aiškinti, kad tikrai kiekvienos rungtynės šitam klubui yra svarbios ir miestui, ir sirgaliam. Ir, manau, bandom įpūsti tą jausmą, bet šiandien tikrai nebuvo tas, ko tikėjomės. Trenerio būdų į žaidėjai ir Fischeris ir Braudus šiandien ir perdavimų ir sprendimų kokybė atrodė tokia neužtikrinta, kaip tai būtų galima paaiškinti? Tai, manau, čia jie turėtų daugiau paaiškinti, bet, manau, Braudusas perdegė paprasčiausiai šiandien, nes buvo labai, labai susijaudinęs, bet, aišku, toks patyręs žaidėjas po pirmų minučių, po pirmo kelnio turėtų ateiti į normalias vėžės ir pradėti žaisti normaliai. Aišku, jo pritruko gero žaidimo ir tikiuosi, kad tas paveikslėlis su Žalgiriu ir tos rungtynės nebuvo atsitiktinės jo karjeroje ir tokiam lygmenyje jis gali žaisti. To tikimės ir šiandien jo labai pritruko. Fischerio jau trūksta kažkiek eilę rungtynių, jo puolime dar jo sprendimai gal neblogi, bet perlaiko kamuolį. Bandom tai aiškinti, bandom analizuoti, bandom rodyti, jis labai stengiasi, trūksta gynyboje, kol kas dar jo darbo, bet taip yra šiandien, tokias galimybės turim ir aš nenorėčiau tikrai čia vien jų kaltinti, manau, kad čia daugelis iš komandos, taip pat skaitau dar ir mūsų aukšti žaidėjai šiandien. Absoliučiai visi sužaidė prastai, taip kad nenorėčiau kažko išskirti ten ir minėti, bet manau, kad kiekvienas galėjo bent individualiai sužaisti šiek tiek geriau, kas būtų leidę tikėti pergalę. Deividas Gailius yra patempęs kelio raiščius ir su gydytoju rekomenduoja dar kažkiek laiko nesitreniruoti su komanda, tas ir vyksta.